Taigi šiandien po rungtynių Utenoje Pasvalio pieno žvaigždės kovojo iki pabaigos su Utenos Juventus pralaimėjo nedideliu skirtumu, kalbame su Pasvalio ekipos treneriu Ramūnu Cvirka. Treneri, per vėlai turbūt susizgribot, ar ne, šitose rungtynėse? Manau, kad mes prasileidom pirmą kėlinį per daug taškų ir trečią kėlinį blogai pradėjom, buvo atkarpos, kad gynyboje absoliučiai nežaidėm ir kai žaidėjai kol nesupras, kad reikia pradėti žaisti nuo gynybos, tai sunku tą rezultatą kažkaip tai iškovoti. Na, šiaip jau dasivėjom ir turėjom gal šansą netgi sulyginti porą atakų, bet vėlgi nėra lengva sugrįžti žaidimą nuo 24 taškų, ten berods buvo iki ten 5 kažkur 4. Kuo esat patenkintas vis dėlto šiuose rungtynėse, kurios ir pralaimėtas, bet ar yra dalykų, kurie yra, buvo geri šiuose rungtynėse? O čia vienas geras dalykas gali būti, kad iš jo ten žaidė kai kurie nuo suolo ir dadėjo energijos ir pasijauti ten ir greitis, buvo ir sprendimai, kažkokie buvo protingi ir pataikymas buvo, kad kovojom iki galo, bet jeigu žiūrėti tą bendrą komandą žaidimą, tai manau, ypač gynyboje žaidimo nebuvo. Treneri, komanda yra palyginus su to pačio Utena labai mažai pasikeitusi Pasvalio, bet jūs esat naujas. Gal jums dar ir asmeniškai šiek tiek trūksta laiko? Tai laiko tai visiems trūksta, nes praktiškai ten mes 10 žaidėjų gal sportuojame 2 savaitės, o sezonui pasiruošti neužtenka, aišku. Tai kokie dabar svarbiausi darbai, einamieji darbai iki kito turo? Nu, iki kito turo, kad kitas turas už 3 dienų žaidžiam su Rytu, tai daryti išvadas ypač gynyboje. Susistiguoti, suprast, kaip mes dengiamės ir kad žaidėjai suprastų, ko aš iš jų noriu, nes kartais matyti nesupranta, kad gynyba tai yra pagrindas, yra žaidimo, o ne polimas. Ten man vienodai mes ten 10 taškų ar 8 mes, bet jeigu šiandien pas mus 2 pozicijos antrų numerių, jos daugiau neįmeti už vieną Sirutavišių, nuo kurio ten gavo žaidėjas, veteranas, 20 su viršum taškų, tai čia viską pasako apie rezultatą.